Labas rytas visiems, su jumis Laurinas. Taigi, šiokia tokia vėl trumpa apžvalga šio ryto ir šiai dienai. Taigi, vakar doleris leido vėlgi valiutom judėti žemyn, būtent eurui, svarui stiprėjo doleris, bet na, tai nebuvo kažkoks ypatingas stiprėjimas, manau, tiesiog korekcija, nes vis tiek krito praeitą savaitę daug. Taigi, na, reikia vėl stebėti viską atidžiai ir žiūrėti. Taigi, na, euras juda žemyn, būtent jeigu žinios 12 valandą verslo lūkesčių pasirodys geresnės ar blogesnės, manau, tai irgi turės įtakos judėjimui. Praeitą mėnesį būtent pakilo rodiklis, šį mėnesį tikimas yra dar geresnio ir aš nematau, kodėl tai neturėtų būti, būtent su tokiu euro dolerio santykiu visi verslininkai turėtų trinti rankomis, būtent eksportuotojai, galbūt labiau Vokietijoje, jų prekių yra parduodama daugiau. Taip, svaras. Svaras irgi lėtai, iš lėto leidžiasi žemyn, bet tai tikrai nėra kažkoks drastiškas judėjimas. Vat pasiekė 38 lygį Fibonacci čia, kurį vakar nusibraižiau. Na, žiūrėsime vėlgi, labai smarkiai žiūrės į savo indikatorius, ką jie rodys. Dabar visuose vat, momentas yra sumažėjęs, prekybos beveik nėra. Reikia turėti omenyje, kad Anglijoje šiuo metu vyksta rinkiminės kompanijos, tai ten kažkas per daug nieko nepriiminės tikrai bankas. Kažkokių keitimų neabejoju, ar bus, na, svaras gali būti dabar įlipti atgal į tokį patį, būtent kaip turėjome anksčiau kanalą ir jame sėdėti. Taip, australas, tik zelandas, abu du keliauja žemyn, vėlgi tiesiog reikia atsidėti ties kiekvieną žemumą po liniją ir būtent tai gali būti jūsų kažkokie taškai, kuriuose, nuo kurių norėtumėte prekiauti. Taip, Kanada. Vėlgi doleris sustiprėjo, Kanada pakilo. Momentas čia naisai yra dar pakankamai stiprus žemyn. Tad jeigu įvažiuos man reikia Amazoną, aš manau paprekiausiu Kanadą. Taip, frankas. Frankas kaip ir euras, važiuoja žemyn, štai turime gražią viršūnę, į kurią galėtume atsiremti 0,9596, tai galima sakyti 0,96, toks psichologinis lygis gausis. Na, jeigu dar va, šiek tiek pakils, mielai irgi paprekiausiu su nedideliu stopu. Jena. Jena irgi nenuostabu, pakilo doleris į viršų, jena irgi silpnėja, doleris kyla. Pramušė čia 38, vėlgi momentas jau kyla į viršų, čia yra valandinis, 4 valandų, na jis irgi yra apie 0, tai prekybos daug iš to nepadarysi, naudingos ir protingos. Taip, šiandien dar bus Kanados pardavimai, irgi pusė 4, įdomu paprekiauti, gali būti, na ir vėliau biudžetas bus Kanados 11 valandą ir pusė 12 naftos atsargų pokytis, tai galima vat, Kanados būtent porą atsargiau žiūrėti, nes Kanada yra labai priklausoma nuo naftos ir ją smarkiai įtakoja būtent judėjimai naftos kainoje. Taigi, sėkmės visiems prekyboje, iki pasimatymo.